Gynėriai pateisino viltis. Kalbama apie Spencerį Parkerį ir Aaroną Vestą. O čia koks galingas derinys žemė oras ir jį po Leo Westermano perdama užbaigė Augusto Lima. Nepratesti sausų atakų serijos, Drew Gordonas. Šiandien taip išsauko kamuolys prieš Osvaldo Liusevičių. Koks perdavimas, Drew Gordonas. Adamui Lapetai ir gražus dėjimas iš viršaus. Stato už paradžiarajus Grantas, Larry Drew. Ir puikiai ataka, dėjimas iš viršaus. Džerajus Grantas, kaip krauna kamuolį iš viršaus, pelnydamas 10 tašką iš eilės. 2% nedaug ką tekečia šiame susitikime. Čia pirmoji pieno žvaigždžių ataka, Artūras Gudaitis. Kamuolys sugrūda į lentą, o čia kitame aikštės gale Rokas Giedraitis. Kala kamuolį iš viršaus, dar vienas nuostabus Vilniaus Lietuvos ryto epizodas. Išvykos rezultatas 0-5. Bet tie skaičiai Utenos Juventuse jau atitolina nuo tos, sakykime, pagrindinės grupės. Neįtikėtinai iš aikštės vidurio su atakai skirto laiko sirena. Paulius Valinskas pažadina savo vidinį Stefą Karį.